Sveiki, krepšinio gerbėjai, šalto pavakarę susirinkę prie televizorių ir kitų ekranų. Manau, jog bus labai karšta viduje Jonavos sporto centro arenoje. Jis prisidaro dėl greit susirinkimų prie žangų. Suleimonas, jo reidas baigėsi dviem. Įskilęs, matome, sutvarstytą ranką, kairės rankos nykščio, kaulas puikus, perdavimas ir Mišo išradingiau, primityvokai sužaidė. Vilko aukšto ūgis. Kaip aktyviai gynybai žaidžiame Kovulu. Wow! Ir Mičiovičius iš pokrep. Suleimonas ir Mičiovičiaus. Ir dar trys taškai. Na, jau geriau arčių variantas įleisti į baudos aikštelę. Kariniausko juvelyrinis perdavimas ir dar Andija Rosa. Nesinaudoja užtvaro Andija Rosa. Na, čia jau nesąmonė. Bet Juozas karaliauja po varžovų lentą. Tikrai Virginijus Šeškus tikisi daugiau ir ta pozicija, kur dar yra Lukas Kreišmontas, tai tikrai jo navosi, bet nėra lengva trečioje pozicijoje. Puikiai nusimeta Kamilį Žukauskas, Mekuvulų dėjimas. Mičiovičiui užsitęsusi pozicinė ataka. Susikūrė progą Mičiovičius ir dar vienas. Mekuvulų. Bet dar geriau gynybai sužaidžia Berots Mičiovičius, dar vieną bloką įsirašys. Greita kontrataka, kurios maigalyje Lukas Kreišmontas. Suleimonas. Kovulų užtvara ir kamuolys krepšyje. Vėl jis atakuoja Mičiovičiu, čia jauki. Daug apgaulingų judesių ir atrodo nepasimovė. Galinė, gera Suleimono gynyba. Gerai sujudo kamuolys, išvestas metimui Mineikis. O jis jau vis tiek. Labiau negu per pirmosius du kelnius. Vėl Mekuvulų bandė perimti kamulį, bet prašoko ir iš karto bausmė. Bermanas. Ir čia silpna Šeškaus gynyba vienas prieš vieną. Toks prasiveržimas, prokozi. Judri šeimininkų gynyba. Suleimonas. Ir prasiveržė pro Liuisą. Kariniauskas ilgi žingsnį ir taškai iš pokrepčio. Ir kaip leido Liuisui pražaką. Wow. Negaliu. Liuisas buvo praradę šiek tiek kamuolio kontrolę. Hjūzui perdavimas ir arti. Kariniauskas kelio netyčia. Ilgi vaido žingsnį ir du taškai negalima duoti tiek. Jau kiek ir paskubėjo, Žemaitis turi šansą ir jo pasinaudoja. Leimonas, žais vienas. Rankas atsilošęs, metas kėščio rankomis. Netaiklus ir netrukus nuėdės finalinė sirena, skelbėti rungtynių pabaigą. Nelengva, sunki, bet pelnyta. Abus pergalė.